Ką pati manai apie tokį renginį kaip atvirų durų dienos kailių fermose, gal ir kitokiose fermose? Aš tokius renginius vertinu teigiamai, nes žmonės gali atvažiuoti pažiūrėti, kaip gyvūnai yra auginami. Ir manau, kad nebūtinai visiems tai patiks. Šitas ūkis yra vienas turbūt tvarkingiausių ir gražiausių Lietuvoj. Ir na, jis matos tikrai, kad yra prižiūrėtas ir sutvarkyta viskas taip, kaip turėtų būti pagal reikalavimus. Kiek jau, bent jau kiek aš matau. Tau yra tekę matyti kažką panašaus kitose šalyse? Aš žinau, kad tokie vyksta kitoj šaly. Aš mačiau kailių fermas tik iš tolo, Lenkijoje. Bet ne, atvirų durų dienose pirmą kartą esu. Iš vis čia esu pirmą kartą Vilkijoje. O kaip tai susitvarkai, kad nebuvusi viduje kailių fermų? Kaip jau turi su kuo palyginti? Aš esu mačius labai daug Lietuvos fermų iš išorės, nes aš vis tiek į jas nuvažiuoju pasižiūrėti.